jeigu bėda, nilūk tai mūsų ištiktų, tarsi perkūnas iš giedra dangaus. Aš nepalūšiu ir kas benutiktų, net jei šalia nebrangaus man žmogaus. Europarlamentaras Viktoras Uspaskichas ir verslininkė Jolanta Blažytė nebėra sutuoktiniai. Vilniaus teismas nutraukė daugiau nei 26 metus trukusią santuoką dėl abiejų sutuoktinių kaltės. Santuokos iširimo priežasčių teismas nekomentuoja, nes skyrybų byla buvo nagrinėjama neviešuose posėdžiuose. Teismas taip pat nurodė, kad Uspaskichas turės skirti pinigų nepilnametės dukters išlaikymui. Ji liks gyventi su Blažyte. Teismas padalijo ir buvusių sutuoktinių turtų. Trečdalį milijono eurų kainuojantis butas Briuselyje lieka Uspaskichui. Visa kita turta sutuoktiniai pasidalijo dar prieš 7 metus, pasirašydami vedybinę sutartį.